Trečiadienio spalio 3 dienos laidoje. Šietos socialinio ir ugdymo centro seneliai gyvens erdviau ir moderniau. Nacionalinis visuomenės sveikatos centras tikrina ugdymo įstaigų atitikimą higienos reikalavimams. Jaunieji Izraelio ambasadoriai apsilankė ir Kėdainiuose. Baikerių sezono uždarime geros nuotaikos dėl puikios vasaros įspūdžių ir pagarba buvusiam šio klubo vadovui. Šietos socialinėme ir ugdymo centre atidarytas modernus priestatas, kuriame galės įsikurti dar 20 senelių. Tad iš viso čia yra sudarytos idealios sąlygos net 40 žmonių. Centro direktorė Eleonora Ramonienė minėjo, jog naujajame priestate įrengta 16 naujų kambarių, iš kurių 4 vienviečiai, kiti 2 viečiai. Taip pat čia atsirado erdvi renginių salė, o senajame pastate praplėstas valgomasis bei kitos reikiamos patalpos. Įkurtuvės smagios. Svarbiausia, kad turime naujas patalpas, naujus kambarius, naujus kabinetus. Labai džiaugiamės ir laukiam dar gyventojų, nes dar turime vietų. Priestate įrengta yra kambarių 16, toliau kineziterapeuto patalpos, medicinos 2 kabinetai, socialinio darbuotojo kabinetas, užimtumo specialisto kabinetas, salė užimtumo. Valgomasis prasiplėtė 2x didesnis. Ten įkūrėme dar virtuvėlę gyventojams, kad jų pačių poreikiui pasigaminti maisto, jeigu jie norėtų, ir užimtumui, nes ten užimtumo specialistė gamina kartu su jais maistą. Šiaip, kada ką jie nusprendžia, kas jiems patinka. Jau jiems nebereikia laiptais laipti. Jie dabar važiuoja keltuvų neįgaliesiems skirtu. Tai visi gali išeiti į lauką, visi ir gulintis, sodinami vežimėlius, išvežami visą vasarą jau buvo laukia, nes keltuvas jau įrengtas yra nuo pavasario. Ir mes labai džiaugiamės, svarbiausia ir darbuotojam labai patogu, ir jie ir maistą užveža į antrą aukštą su keltuvu. Viskas, vonia didelė yra, kurioje yra patogi vonia lova, kurioje maudom neįgalius. Kultūriniai renginiai tikrai keisis, kadangi mes dabar turime salę, mes galėsime pasikviesti įvairiausių koncertų. Svarbiausia, tai yra erdvė, kurioje gali jaustis patogiai, jaukiai, tikrai senatvę savo nugyventi tikrai labai gražiai. Priestato atidarime dalyvavęs rajono meras Saulius Grinkevičius šio centro darbuotojams įteikė padėkas ir džiaugiasi, jog dabar šieto socialiniame ir ugdymo centre sudarytos itin patogios ir jaukios gyvenimo sąlygos. Aš galvočiau, Kėdainių žmonės, kuriem reikalinga ta paslauga, tikrai laukia šitos dienos, nes mūsų šieto centras prasiplečia beveik 2x, ne beveik, bet 2x. Jeigu anksčiau buvo 20 vietų, galėjome priimti 20 seniorų, tai dabar galėsime jau 40 jų priimti. Tai iš tiesų tai tikrai labai smagu. Kitas dalykas, nu visiškai kitos gyvenimo sąlygos, visai kita kokybė. Ir tikrai tie žmonės, kurie čia gyvens, aš galvoju, tikrai bus patenkinti, nes tai labai artima yra jau savo tai kasdieninį gyvenimiškai aplinkai. Tai aš labai dėkingas esu rangovam, kurie laiku atliko svarbiausiai darbus, nes dažnai šiandien būna tos problemos, kad rangovai nevykdo savo įsipareigojimų. Taigi mūsų rangovai, kurie vykdė šios darbus šietos socialiniam centre, jos atliko ir kokybiškai, ir laiku. Taigi didelis ačiū. Aišku, dėkingas aš ir savivaldybės tarybai, kuri skyrė 200 tūkstančių eurų šito priestato statybai, 400 tūkstančių eurų buvo gauta iš socialinių reikalų ir darbo ministerijos. Taigi, vat, bendrom pastangom surėmė pečius, mes šitą objektą užbaigėm. Aišku, yra dar darbų, kurios reikės tęs, žiūrėsim, kaip seksis vėl su socialinių reikalų ir darbo ministerija tartis dėl papildomo finansavimo, tačiau šiandien džiugi diena, taigi džiaukimės. Tikrai svarbus objektas dar vienas atsirado pas mus Kėdainių rajone. Kėdainių rajono savivaldybės socialinės paramos skyriaus vedėja Jūratė Blinstrubaitė akcentavo, jog pastačius šį priestatą yra visiškai patenkinami Kėdainių rajono vienišų žmonių poreikiai. Socialinėse globos įstaigose gyvena apie 120 senolių. Tačiau jau artimiausių metų vyks ir Josvainių globos namų rekonstrukcija, kuris įkurs savarankiško gyvenimo namai senyvo amžiaus žmonėms.
Mes anksčiau iki, nu, praktiškai šių metų turėdavo mūsų senoliai palaukti eilėje, kol jie galės apsigyventi. Būdavom nusistatę prioritetus, kad pirmiausia apgyvendinam vienišus, kuriems yra nustatyta sunki negalia. Kadangi poreikį buvo tenkinti, nu, neturėjom tiek galimybių ir tiek vietų, kiek dabar pastačiu šitą priestatą. Mūsų paslaugos prasiplėtė. Ir, sakykime, na, jau mėnesį laiko praktiškai, kada buvo gauta licencija iš paslaugų priežiūros departamento teikti šitas paslaugas, mes tą poreikį tenkiname ir, sakykime, tokiu ekstra atveju, kad jeigu reikia būtinai pasirūpinti čia ir dabar vienišu seneliu, mes tas paslaugas galima tenkinti. Ir kas yra dar gerai, ko anksčiau neturėjome ir šitas paslaugas buvome priversti pirkti iš kitų savivaldybių, tai yra, kad ne vien tik tai senoliams reikia institucinės globos, bet yra ir suaugę asmenys, kurie netenka tėvų, bet turi tam tikrų bėdų su sveikata ir nėra, kas jais pasirūpina. Tai Šieto socialinis rūgdymo centras gavęs yra licenciją būtent šitoms paslaugoms teikti paslaugas asmenims, suaugusiems asmenims su negale. Ir čia yra planuojama apgyvendinti ne vieną ir ne du asmenis. Tai planas ir artimiausios Josvainiuose bus statomas priestatas ir kuriami savarankiško gyvenimo asmenims, turintiems neįgalumą, būtent senyvo amžiaus asmenims, kuriems, sakykime, lankomosios priežiūros arba paslaugų namuose nepakanka, bet institucinės globos nėra būtinybė. Tai vat jie galėtų gyventi savarankiško grupinio gyvenimo namuose, planuojama 10 tokių žmonių ir tikrai kartais, kada rašai siuntimą institucinę globą apsigyventi, tu kuo puikiausiai suvoki, kad tas žmogus geriau gyventų, geriau jaustųsi ir būtų savim patenkintas, jeigu gyventų savarankiško gyvenimo namuose. Artimiausias planas yra toksai ir manau, jisai mums pavyks ir mes turėsime dar daugiau paslaugų. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai atlieka vaikų ugdymo įstaigų ir švietimo paslaugų tiekėjų saugos sveikatai vertinimą, kurio metu didžiausias dėmesys yra skiriamas patalpų bei inventoriaus būklei ir vaikų maitinimo, mokymosi bei poilsio režimui įvertinti. Visoje šalyje vyksta patikrinimai ugdymo įstaigų, tai ir mokyklų, ir iki mokyklinių ugdymo įstaigų, ar yra sudarytos sveikos ir saugios sąlygos vaikam. Nes mes kaip žinome, kad vaikų sveikatos rodikliai nėra geri, didėja vaikų regos sutrikimai, netaisyklingos laikysenos, taip pat mitybos sutrikimų. Taigi labai svarbu, kokios yra mokykloje sąlygos, kokia yra aplinka. Dabar tas tikrinimas vyksta, mes jau galutinius rezultatus turėsim lapkričio mėnesį, bet ką galiu pasakyti apie mūsų rajono ugdymo įstaigą. Mūsų rajono ugdymo įstaigose tikrai būklė yra nebloga, visos iki mokyklinės ugdymo įstaigos turi leidimus higienos pasus, o 4 mokyklos dar neturi. Tai yra akademijos mokykla, kur, man atrodo, ta renovacija bus baigta ir jau sąlygos tikrai bus geresnės. Toliau yra Šietos mokykla, kur irgi labai yra neblogai pasistengė ir, man atrodo, nedaug ten trūkumų likę yra, bet su Šviesia gimnazija tai yra nelabai gerai, todėl kad ten yra per mažos klasės ir vienam mokiniui nepakanka ploto, turi būti 1,7 kvadratinio metro, kabinetuose dar daugiau ir todėl reikalinga, kad vaikam būtų pakankamai erdvės judėti, pakankamai deguonis, kad vaikai tikrai galėtų tada susikaupti, gerai mokytis, tai va, yra šitoje gimnazijoje problemos. Ir svarbiausia yra tai, kad yra pilnai neįrengti sporto aikštynai, nes dabar yra reikalavimai, kad būtų saugi danga vaikam, visi rengimai turi būti saugus. Atsirado nauji reikalavimai, jie gana dabar pagal Europos Sąjungos eina teisinę bazę, todėl dar reikia lėšų, kad šitie reikalavimai būtų įvykdyti. Dabar dar labai yra svarbu atkreipdėmės ir visų tėvelių norėčiau dėl iki mokyklinio ugdymo, kad nevestų sergančių vaikų. Nes grupėse yra leidžiama vyresnių vaikų iki 20, tai va, susirenka tiek vaikų, jeigu vienas serga, turi slogą ir kartais būna, kad ir temperatūros, ir tada užsikrečia ir kiti vaikučiai, nes tai yra uždara patalpa. Tai labai atkreipsim dėmesį, kad
visgi būtų labai ir tėvai informuoti iki mokyklinio ugdymo įstaigų darbuotojų, kad tikrai nevestų sergančių vaikų į darželius, į mokyklas, neleistų jų. Ir labai yra svarbu pakankamas patalpų vėdinimas, vaikų vėdimas į lauką, nes tai irgi yra labai svarbu užtikrinti, kad vaikai ir judėtų, jie pabūtų vis tiek griname ore, negu uždaroje patalpo, tinkamas patalpų valymas drėgnų būdu. Taip pat labai svarbu, kad ir baldai atitiktų vaikų ūgiui, tinkamas apšvietimas būtų, taip pat pertraukos irgi jos negali būti trumpinamos, kad vaikai irgi galėtų palsėti, pavalgyti, tai bus atkreipiama ir visgi mes raginam visas ugdymo įstaigas tikrai tą labai susitelkti, kad sąlygos būtų vaikams saugios ir tikrai galima padaryti, kas yra dabar neblogai, bet dar galima padaryti ir geriau. Izraelio ambasados Lietuvoje iniciatyva. Šių metų pradžioje 40 Lietuvos moksleivių iš 5 savivaldybių vyko į Izraelį. Taip nutiesė ant draugystės ir bendrystės tiltą tarp dviejų šalių. O dabar, kaip tiesinys šio gražaus bendradarbiavimo, įvyko jaunųjų Izraelio ambasadorių vizitas Kėdainiuose. 32 moksleiviai iš skirtingų Izraelio mokyklų, kurios viso vizito metu lydėjo ir moksleiviai iš Lietuvos mokyklų, bei jų kuratoriai atvyko susipažinti su mūsų miestu, jo kultūra bei istorija. Iš tikrųjų, tai buvo maždaug prieš pusę metų, tai mes buvom Jeruzalėje, Tel Avive, aplankėme religinės vietas, maudėmės Juodojoje jūroje, kopėme į Masados kalną dykumoje, taip pat gyvenome kibucų bendruomenėje, tai... Pirmiausia, tai labai šilta šalis, žmonės labai draugiški, aktyvus, reiškinti savo nuomonę ir nebijantis klausti. Ko tai išmokai šitą projektą? Kad reikia mokėti klausti, jeigu nežinai, taip pat, žinoma, anglų kalbos įgūdžiai labai pagerėjo. Labai daug naujų dalykų apie visai kitokią kultūrą, visai kitokią šalį, papročius ir tiesiog naujos žinios. Visą savaitę trunkančio vizito metu jaunieji ambasadoriai lankėsi įvairiuose muziejuose, valdžios institucijose bei istorinėse vietose. Taip jiems buvo sukurta unikali galimybė pajusti lietuviško gyvenimo ritmą, pamatyti žydiškąjį paveldą, jo istoriją bei dabartį Vilniuje, Kaune, Švenčionyse, Kėdainiuose, Anykščiuose bei Trakuose. I really like this country. It's really beautiful. Man labai patinka jūsų šalis. Žmonės tiesiog nuostabūs ir malonūs. Maistas skanus ir ypatingas. Niekur tokio neragavau. Tad labai mėgaujuosi buvimu Lietuvoje. Projektas naudingas, nes suradau daug naujų draugų. Susipažinau su jų kultūra, o bendru jungikliu tapo pokalbiai su lietuviais apie krepšinį, knygas ir kitomis mums aktualiomis temomis. Izraelio valstybės nepaprastasis ir įgaliotasis ambasadorius Lietuvai Amiras Maimonas džiaugiasi draugiškais santykiais su Kėdainiais, nes būtent čia yra vertinama Lietuvos žydų kultūra ir istorija, o muziejų ekspozicijos ir edukaciniai užsiėmimai primena čia gyvenusių ir kūrusių žydų tautos šviesuolių atminimą. Well, for me it's a very important project because visų pirma, tai yra dėl to, kad aš tikiu žmonėmis ir apie tai, kad reikia žmonės jungti. Ir mes turėjome tokį projektą, kai Izraelio ambasados iniciatyva 45 berods moksleiviai važiavo į Izraelį, o dabar mes turime Izraelio moksleivius atvykusius čia tam, kad mes tiestume tiltus tarp dviejų šalių. Kodėl Kėdainius pasirinko ir kokie įspūdžiai, ką norėtų čia aplankyti? Todėl man labai patinka Kėdainiai. Man labai patinka Kėdainių žmonės. It's a beautiful city, why not? Dėl to, kad man labai patinka miestas, dėl to, kad meras yra tikrai puikus ir jo lyderystė leidžia mums lengvai bendradarbiauti tarpusavį ir aš manau, kad ateityje mes turėsim dar ne vieną bendrą dalyką kartu. Rajono vadovas Saulius Grinkevičius, įteikdamas atminimo dovanas, padėkojo jauniesiems Izraelio ambasadoriams už apsilankymą ir džiaugiasi, jog šilti abiejų šalių santykiai skatina draugišką ir geranorišką bendrystę tarp šių šalių jaunimo. Labai džiaugiuosi šito projektu. Jau praeitais metais mūsų savivaldybės moksleiviai keliavo į Izraelį, buvo Jeruzalėje, buvo Tel Avive, susipažino su Izraelio kultūra, kiek aišku per tą laiką galima buvo susipažino svarbiausiai su jaunais izraeliečiais, nes aš kaip sakau, tai viskas priklauso ir visa ateitis tai yra mūsų jaunimo rankose ir kuo daugiau tų kontaktų, kuo daugiau to bendravimo, tuo daugiau bus
pasitikėjimo, to daugiau bus pagarbos vieni kitiem. Ir čia jauni žmonės suvaidins didelį vaidmenį. Nes labai dėkingas aš esu Izraelio ambasadai, ambasadoriui, kuris labai tikrai aktyviai imasi įvairių veiklų, įvairių projektų ir mūsų santykiai tikrai yra patys geriausiai tarp visų kitų valstybių ir Kėdainių savivaldybės. Ir aš labai džiaugiuosi, kad su malonumu jo ekscelencija atvyksta į Kėdainius ir sakysim, teikia įvairius projektus ir tikiu, kad tai tikrai ne paskutinis projektas. Lapkričio mėnesį mane kviečia į Natanijos savivaldybę susitikti su jų vadovais ir aptart bendradarbiavimo galimybės. Aš galvoju, ta patirtis reikalinga bus ir mum, ir jiem, nes tikrai turim ir mes pasakyti ir parodyti, kuo mes esam stiprus ir ką mes galim geriau padaryti. Jie turi savo pliusų, taigi bendradarbiavimas tęsiasi ir tikiu, kad jis ir toliau bus toks pat artimas ir šiltas. Savaitgalį miesto gatvėmis nugriaudėjusi darni baikerių kolona paskelbė vasaros sezono uždarymą, nes vis labiau šalantis oras nepalankus plieninius žirgus pamėgusiems motociklininkams. Kalbinti Kėdainių klubo nariai džiaugiasi itin puikia vasara, padovanojusia daug įsimintinų akimirkų ir gražių kelionių. O taip pat šį kartą baikerių kolonos priekyje važiavo šauniai išblizgintas kaip naujutėlis amerikoniškasis Dodge'as. Šį automobilį norėjo atgaivinti buvęs klubo vadovas Saulius Kamarauskas. Tačiau po jo netekties patys klubiečiai atliko šį darbą ir taip pagerbė savo narį. Tas automobilis turi biškį istoriją, žinokit. Čia mūsų draugas, mūsų klubo narys, kuris mirė tą mašiną, parsivežė iš Amerikos ir žadėjo, kad sudalyvaus šita mašina kažkada tai paradėm. Va dabar, per uždarimą pildosi jo svajonė. Ta mašina dalyvavo, aišku, ją dabar nupirko kitas žmogus, bet ją pataisė ir jinai važiuoja prieki mūsų. Čia grinai Sauliaus Kamarausko garbiai. Kokie jūsų įspūdžiai apie praėjusį sezoną, kokios įdomiausios akimirkos buvo, kur keliavot? Buvo, kas važiavo kažkur toliau, kas mažiau, pavyzdžiui, aš po Lietuvą šiemet, nes darbas, darbai, viskas, o šiaip tai vasara tai buvo fantastiška. Jau šiemet kaip palepino mus ir per uždarimą irgi lepina saulė, tai čia geriau nebūna turbūt. Geresnio sezono neprisimenu, kad būtų toks sezonas buvęs. Jau 7 metus klubo veikloje dalyvaujantis Gintautas Steponavičius minėjo, jog Kėdainių baikeriai yra labai bendruomeniški ir organizuoja daug įvairių socialinių akcijų bei renginių. Sezonas normalus, praėjo, bet be įvykių skaudesnių. Bent jau negirdėjom tokių, kad būtų. Klubiečių mūsų dabar gretos vis platėja, bet irgi tokia atranka vyksta, nepriemu ten belenko, bet platėja, atsirenkam žmonės. Yra šiaip 10 žmonių mūsų, 10 žmonių, kas ateina vėlgi. Yra tokių, atvažiuoja, pabūna kartu, bintim pasidalinam. O šiandieną yra kaip uždarimas, bendrai afišuojam, dedam tą skelbimą, tai visi priejaučiantis motociklistų suvažiuoja, bent jau palydi tą sezoną uždarimą, tai darom tą sezoną tokį savaitę prieš bendro visos Lietuvos uždarymą, kad visi, kas nori netrukdyti važiuoti kitą savaitę, savaitgalį į bendrą uždarymą. Tai ir patys sudalyvaujam. Tai toksai ir data dėl to. Mes jos nekeičiam visą laiką, darom savaitę prieš visuotinį tą uždarymą Kėdainių bėdį. Kokių renginių buvo šią vasarą? Gal kažkas kažkur buvo išvažiavę? Ne, mes visą laiką mes važiuojam, susigalvojam, geras oras, po darbų, kad ir susėdam, nuvažiuojam, ratą prasukam. Latvija, šiaip nevažiuojam labai toli ten į ūsienį, ten kažkur tais renginiai, koncertai būna ūsienį, taip važiuojam. Tai ir pačiam klubelį tokių renginių biškelį darėm, aišku, savam rate tokių daugiau. Aišku, buvo tų priejaučiančių, mes su kuom bendraujam, aišku, išsintėm tos pakvietimus, pasikviečiam, bent jau tikrai į mėnesį kelis kartus tai tikrai darėm. Atsipalaiduok, paleisk rūpesčius. Internetas dabar be jokių įsipareigojimų. Ir tik 9,90 eurų per mėnesį. Baltikum, mėgaukis gyvenimu. Legendinės grupės Hiperbolė projektas Aš dar dainuosiu. Spalio 13 dieną Kėdainių arena. Bilietais prekiauja Ticketmarket ir bilietai.lt.